Labas, labas. Sveiki, sveiki. Ar pasilgot mūsų? Vis sulaukiam klausimų, kur mes esam dingę. Mes niekur nedingę, nors paskutinis video išėjo prieš daugmaž pusmetį. Mes grįžtam į eterį kartu su nauju sporto sezonu. Apie sezono planus pakalbėsim vėliau, kitame video, bet sezoną pradedam jau pirmomis varžybomis. Prienų triatlonų. Akvatlonų. Ir jau važiuojam į akvatloną Prienuose. Tai bus Lietuvos pavasario akvatlono čempionatas. Ir plauksim 1 kilometrą baseine. Po to 5 kilometrus bėgsim stadione. Gerai, kad prasiplaukiau. Va ten pusę baseino eit gali realiai. Tai gal reikia bandyti bėgti greičiau. Žiauriai negilu. Prasiplaukiu iki varžybų. Rūta, papasako, kaip tau sekėsi plaukti. Pradedam nuo to, kad aš net iš tikrųjų nemoku iššokti vandenį. Tai jaučiausi, kad labai gerai sekėsi. Bent plaukdama galvojau visą laiką, kad bent kartą tikrai atidirbu plaukimą, nes atrodė dėjau pastangas nuo pat pradžio, kaip dažniausiai plaukdavau tokiu lėtu tempu, o man čia atrodė, kad aš labai greit plaukiu. Aišku, po varžybų peržiūrėjus video, tai mano greitai plaukiu atrodo iš šono apgailėtinai, bet jaučiausi viduj, kad labai gerai plaukiu ir galvoju, koks bus geras laikas. Ir buvo neblogas, bet visada norisi geriau, kai pamatai skaičius. Daug tas kilometras. Kaip vertinti? Galvojau, kad jau ten viskas. Per kiek įsivaizduoji, kad suplaukiai? Matau, kad apie 20, gal su biškai. Išlipau panašu. Tai va, tavo laikas yra 20.05, aš gal sekundę dviem per vėlai nuspaudžiau. Jūs atbėgsim greičiau. Iš esmės labai tolygiai viskas suplaukiai. Aš jau galvojau, kad viskas. Bet kažkaip suskaičiavau. Bet tas pačias, jeigu dar užtektų. Šį kartą teko plaukti viename takelyje su Jonu Beleška ir Vytu Aparatu. Taigi prieš startą apkalbėjome detalės, kaip elgtis posūkiuose, kaip vienas kitą lenkti ir panašiai, kad nereikėtų daužytis užpakaliais, tai kaip teko panoms per jų užplaukimą. Teisėja, va. Bandom papirkti teisėją. Vytautui prirašyk ten -1 ratą. Nusėdau į galą. Nusėdau. Koks laikas? 14:54. Labai gerai. Iš 15 labai norėjau išlipti. Tai pasisekė. Ir kaip? Labai fainai. Išplaukiau iš 15, tai toks planas principai buvo. Labai norėjau. Kaip ir sakiau, kad kabinsis iš Beleškos, tai be šansų. Visiškai kito kalibro plaukiklas, greitai nuplaukė. Užspaudžiau pradžią, tai su aparato atsiplėšiau, bet paskui pavargau ir taip lygiai prasilenkinėjom ir iki galo. Dar sustojau likus 5 metrų ir Rūtas ateisė, sako, varyk, dar vieną. Vienas. Viskas gerai, labai patenkintas, smagu. Jau apšilinėjom, bėgsim 5 kilometrus. Neapšilimą, aišku. Iš tikrųjų, po plaukimo visai jaučiasi, kad nesame tokie labai šviežus.
Visgi kilometras netiek mažai buvo plaukti. Eik savo plaukė, man tai tas kilometras, 2 metrų baseinė, aš tiek užsimaliau, kad ne, iš viso, ten atrodė jau seniausiai turėjau plaukti. Nežiūrėkit televizoriaus, sportuokit patys, mažiau televizoriaus. Didžiausia naujiena man, kad bėgsim kartu su vyrais. Taip švilnėjom su Vytautu kartu, paleidinės handicapą principu, pagal plaukimo laikus. Jau Vytautas bus visą distancijas nubėgęs, kai mane paleis. Bet nieka tokia. Bus proga, galės mane pasumuoti. Rikiuojama eilė pagal plaukimo laikus. Nu, žiūrim, kur Vytautas. Vytautas čia, o mano vieta bus visiškai gale. Sako, reiks gaudyti tą Arūną, Agnę ir veikti savo, kokie eilėti, kaip aš. Aš tarp lūzerių. Vytauto pirmas ratas. Apavarom! Super! Vytautas jau antrą ratą bėga, o aš vis dar eilėjai. Vytautas jau trečią ratą. Jau trečias ratas Vytautavo. Aš jau finišavau per 17:30 maždaug subėgau, gal biškai išbėgau, tai labai gerai vertinu. Čia jau planas A buvo. O dabar Rūtai dar liko kažkiek bėgti, net neįsivaizduoju, nes ką tik finišavau. O kai startavom vienu metu, tai ir neskaičiavau jos bėgimo rezultatą. Reikės įsiaiškinti. Rūta, varyk, varyk! Varyk, varyk, labai gerai. Dar pasistenk. Vykis dar greit, dar yra šansas. Varyk, Rūta, varyk, varyk, bet turi dar aplenkt. Panašu, kad Rūta apsilenkė Greta ir dabar bus kova iki finišo tiesios. Labai gerai, laikai iki pat galo dabar. Ir štai, į finišą atbėga Rūta Cimarkūnai, jo. Nu, iki paskutinio rato kovoja. Aš jau kaltinau Marpulę. Aš bėgu, man liko dar 2 ratai. Tomas reikia, Greta, paskutinis, Rūta vėsi. Aš bėgu, aš nežinojau, kad tu dar tiek ratų prieki. O aš Rūtai sakau, tai bėg dar gali Greta aplenkti. Aš jau apsilenkus. Mane pagalvoju, kad ratų. Taip. Tai va, sveikinam, pirmą vietą. Šaunuolė. Važiuojam į Alytų. Vytauta mama verda cepelinus. Tai bent kokių džiaugsmų po varžybų. Ir šį kartą, kaip ir minėjom, gal ir nebuvom kažkokių nusistatę didelių tikslų, bet mintyse vis tiek laikas buvo suplanuotas, kurio būtų gerai plaukti ir nubėgti. Tai mano atveju suplaukti norėjau po 1:30, tai lygiai taip ir gavosi, o subėgti norėjau po 3:30, tai irgi beveik identiškai ir gavosi tie laikai. Tai ta riba kontrolinė, sakyčiau, buvo nusibrėžta labai teisinga ir patenkintas dabartinę formą. Yra tikrai galimybės progresuoti ir gerinti rezultatus. Kaip tau? Negaliu sakyti, kad peržengiau ribas savo planų, ką išsikėliau. Tai mintise vis tiek buvo plaukimo 1 kilometrą išplaukti iš 2 peiso, gal ir neatrodo, kad tas tikslas aukštas, realiai pritrūkau 3 sekundžių, o tai mano plaukimo ir bėgimo laikas gavosi 2 sekundėmis tik tingas. Realiai aš tiek plaukiau, tiek bėgau vienodą laiko tarpą, tai bėgime pritrūkau 1 sekundės, realiai 2 sekundžių, kad išlipsiu iš 20 minučių. Tai kažkaip tikrai galvojau, kad lipsiu iš 20 minučių, tai gal taip, nežinau, netidaviau galbūt visų jėgų, ar tiesiog šiai dienai esu per prastai pasiruošusi.
bet atrodo, kad 2 sekundės tikrai gali ką rasti, kur ir 2 sekundės tos akcentuočia, tos sekundės jokio skirtumo nesudaro, čia esminis dalykas buvo pasitikrinti. nesudaro, bet vis tiek apie tai galvoji. Vat. Bet bendrai, tarp moterų likau 4, tai ko neplanavau ir neturėjau aplenkti, to ir neaplenkiau ir čia šitoj vietoj tai tikrai yra geras rezultatas. Amžiaus grupiai iš 3 mūsų merginų esu pirma, tai irgi džiugina, aišku, visada yra smagu laimėti. Jeigu norit laimėti prizų, važiuokite į akvatloną. Ypač moteris. Čia yra bendroje įskaitoje apdovanoja ir amžiaus grupėje apdovanoja. Kai kurios amžiaus grupėse, kaip ir minėjau, ypač moterų net nesusirenka 3 dalyvių, tai galite automatiškai tiesiog finišavę laimėti. Bet nuplaukti 1 kilometrą ir 5 nubėgti vis tiek reikės. Tai už dyką niekas nieko neduoda, tai reikia padirbėti. Ir geras jausmas, labai smagu, geras susitikti su kitais triatlonininkais, pakalbėti, kaip kam sezono pradžia, kokie planai ir panašiai. Tai faina.